всегда тяжело кашкет на рядом остается поддержка лечебнику, когда ломало трубу. Кашкас было, ну ведь так кашкас. Да и кем я тяни, да хорошо, я так планы курия, проекты курия трубут. Не из карта да та тяти дар, матисис. Но у нас патолкос. Тренеры, сакисим, другие всякие, galbūt su berniuku ir vyru, negu kad su mergaičių ir moterų, bet kas vyksta, tas vyksta. Džiaugiuosi, kad rinktinė, kadangi kaip bebūtų, jinai yra mūsų pagrindinis tikslas ir visos Lietuvos sužaidė šiemet labai gerai ir laimėjo sidabro medalį. Naudodamasis proga, norėčiau padėkoti visiems žaidėjams, treneriam, treneriui Kazlauskui, žinoma, kuris per tokį, kaip sakyti, vis tiek trumpą laiką sugebėjo sutvarkyti ir išpausti praktiškai ką įmanoma ir ko daugiau. Teko, aišku, tą visą Europos čempionatą būti kartu su rinktinė. Kiek atsimena, patys buvo sunku, reiškia, ir pirmas etapas, ir antras, lengvesnis gal. Bet, kaip sakyt, vyrai parodė tą ryštą ir parodė charakterį, kur skaitau labai geras pavyzdys mūsų jaunimui, kurie žiūrėjo tą. Nes kartais turbūt krepšinėje pas mūsų kartais pritrūksta biškį ryšto ir tokio charakterį vyriško parodė. Ką norėčiau pasakyti? Tris savaitės ėjo tas čempionatas, pasirašymas prasidėjo iš vis prieš pusantro mėnesio. Ir nuo pirmos dienos, kai buvo paskirtas Kazlauskas ir buvo renkama ta rinktinė, prasidėjo kažkoks tai spaudimas, sakyti, iš jūsų. Nežinau, kokį to tikslu, ar dėl to, kad buvo kažkokios tai taisyklės įvestos rinktiniai, kadangi yra tam tikras laikas, kad lengviau jau susikrepšinį, kada yra prie konferencijos ir taip toliau, negu kai anksčiau būdavo, kai jam buvo žymiai lengviau prieiti. Nežinau, kokiais motyvais, bet po pirmos dienos vyko toks lengvas, po to jisai augo ir augo tas, kaip sakyt, rinktinės ir trenerio, sakysim, pradžiai toks dusinimas, po to įdaita iki žaidimų ir taip toliau, aš manau. Nežinau, kodėl, nežinau, kur čia yra tas, kaip sakyt, gėris. Iš jūsų pusės tikrai nesuprantu, kadangi vyrai atvažiavę, kaip žinot, savo norų. Jie atvažiavę, jie supranta, kad reikia atiduoti Lietuvą, jie kovoja, jie darė šventę, jie padarė. Tai vienintelė komanda turbūt, kuri neturbūt, o garantuotai, imant bendrai sportą ir ką nori, kuri gali pakelti Lietuvą savo pergalę. Jie tą šiandien padarė, kaip sakyt, šiandien jie padarė per šį čempionatą. Ir ne tik, kaip sakyt, eilinį kartą padaro. Kaip sakyti, aš vieną nesuprantu, kodėl mes visi džiaugiamės ir didžiuojamės krepšiniu ir, aišku, labiausiai didžiuojamės savo nacionalinę krepšinio rinktinę ir ją nuo pirmos dienos smaugiam įvairiausiais, kaip sakyt, būdais, įžeidinėjom, pradedant komentatoriais, kur vyko dar iš vis pasiruošimas, tai va, paprastas tarptautinis draugiškas turnyras Atėnuose. Ir prieš, man atrodo, netrodo turbūt, nes prieš Graikijos rinktinę, kai žaidė, nu, komentatorius, nu, baisu, nu, tyčiojimas iš žmonių, kurie galbūt galėtų nevažiuoti. Tyčiojimas jis, nu, mūsų geriausi, lyg tai jie būtų blogiausi. Jeigu buvo mūsų geriausi, mes ką turim, tą mes vežim. Paskiau treneris pabaigoj, kai praėjome po to viso pragaro, kaip sakyt, pragaro grupės, kur labai nesisekė ir sunkiai buvo, kaip sakyt, žaidimas ėjosi, bet mes praėjome. Nors atrodė, kad jau turėsim važiuoti namo, bet praėjome. Tai prie kiek viso rašymo ir kiek visko, kur čia palaikymas buvo. Aš
čia suprantu, šito nieko dar nesuprasiu, bet šiemet, ypač aš mano visada rašė, bet šiemet, nu tai kažkas buvo tokio. Ir prieš, sakysim, antro etapo varžybas, jau tada tiesiai ten, nes kažką matyt labai nepatiko, kad nu velnės vis tiek jie įsisuko. Tai buvo trenkta, nu jau akivaizdžiai ten įžeidinėjimą, aš jį suprantu, kad jis įsižeidė, tai normalu, nes teko paskiau kalbėti ir komandai įsižeidus, ir teko daug kalbėti, ir ramin, sakyt, kad mažiau skaitytų, nors šiais laikais to negali izoliuoti ar uždausti. Ir daugiau galvotų apie krepšinį, negu apie tas visas intrigas, kokios čia vyrė ir buvo verdomos, ir nežinia, daug dėlėjo kada ir baigsis. Tai, žinot, kaip sakyt, yra ten laikrašiai, portalai, kurie rašo, kurie rašė, visada rašys. Visada reikalinga kritika, bet kritika, kaip sakyt, dėl iš tikrųjų, kad reikia pakritikuoti, o ne beleka sukūrėma ir, aišku, kaip sakyt, šiemet ir daug buvo įvairiausių ir pasisakymų iš vadinamų ekspertų nuomonės. Kur sunku šiais laikais ką nors atspėti, aišku, pagal jų žinias. Tai aš noriu pasakyti, kad, žinot, toks jausmas susidarė baigusis, nu, praktiškai baigusis į pabaigą čempionato, kad komanda tokia kaip, sakysim, kažkokie štrafbatas, mestas, reiškia, į mūšį, į pirmą eilę. Tai kiek aš mačiau filmų ar girdėjau, tai jeigu traukėsi, tada šaudydavo iš nugaros. O čia gavosi mesti ir iš karto iš nugaros lupami. Tikrai nesuprantu ir nesuprasiu, kodėl tokia, nu čia, kaip sakyt, gal net neapykanta jau, ir iš vis kodėl tą reikia daryti, jeigu mes po to džiaugiamės viską. Ir aš atėjau čia dirbti, žinot. Kaip sakyt, visada norėjai ir nori kažką tai gero padaryti krepšinį. Bet šiandien, kaip sakyt, aš tą jau priėmiau ir anksčiau sprendimą ir šiandien kažkaip buvo viskas įteikta ir baigta, kadangi nu, taip negali būti. Labai norėtųsi, kad nu, kažkaip pagalvotumėt ateitį. Nes nepamirškit, kad vis yra žmonės ten. Irgi ir jautrus yra, ir ateina, kiekvienais metais nėra lengva, kad savo norų, čia ne už pinigus jie dirba, čia ne klubai, kur gali galbūt, nes kaip pas mus priimta, tiek uždirba ir žiūrėk, nieko nepadaro. Taip, klube galbūt, bet čia jie tikrai, jeigu ateina, tai jie žino, dėl ko ateina ir jie stengiasi, kiek galėdami tą padaryti, būna gaunasi, būna nesigauna. Ir visi taip žemintas, kai tau yra, nu, kažkaip... Nežinau, neturiu žodžio pasakyti, už ką pirmiausia tada. Tai mano toks sprendimas ir buvo, kad, kaip sakyt, aš tikrai, kai atėjau čia dirbti, aš sakiau, nekenčiu aš tų intrigų, nekenčiu, aš nemoku juose dalyvausi, nedalyvausi. Tai aš tikrai tikiuosi, kad čia kiek pagal tas visas procedūras. Reikia užtruks laiko, aš atsistatydinu ir nedalyvauju šitose kūriamuose intrigose. Ta procedūriškai pirmiausiai bus, kad prezidentą gali atleisti tik tai federacijos konferencija, tai bus sušaukta neįlinį konferenciją ir ten bus visas sprendimas dėl dabarties ir dėl atlyginimo. Kada vėliau aš nebūtų? Kol kas dar per Ir dabar klausimai. Aš tai noriu paklausti, aš esu, na, jau pasakė, ką tai pasakykit ir pat. Kuri iš žiniasklaidos priemonių jūsų nuomonė labiausiai įžeidė krepšininkus? Ir labiausiai skrydė? Viso žaidžia. Nu, kaip tai aš. Nu, kaip visos. Nu, konkrečiai. Aš galiu pasakyti, labiausiai įžeidė tai Basket News. Dėl ko? Dėl to, kad yra partneriai mūsų
Dėl to, kad čia yra basket news, čia ne futbol news, čia ne sport news, čia basket news. Ir lipti, nu, nežinau, dėl ko, dėl to, kad praėjom toliau. Ir po to visai gerai sekėsi, kur pralaimėjom vienas varžybas. Po to pragaro. Nežinau, aš, pavyzdžiui, trenerio vietoje, jis buvo įsižeidęs, ir aš įsižeidžiu, jeigu taip darytų, bet kadangi trenerį aš pastačiau, tai čia, kaip sakyt, kaip ir treneriui, taip ir federacijai visiems čia metamas tas buvo. Jis negali sutvarkyti, jis negali to padaryti. Iš tikrųjų, bandomas buvo, kai ten kažkas rašė, aš jau neatsimenu, aš mažai skaitau, bet ten jau pradėjau skaityti, sako, tu paskaityk, pažiūrėk, ką rašas. Nes aš tai nemėgėjęs ten kreip dėmesį į tuos dalykus, bet čia reikėjo atkreipti, nes nu, čia žiaurų yra. Krapikui kažkur ten su krapiku bandė įkiršinti irgi. Tas tą velniop metė, nes tenai kažkas nesąmonės, aš pasgi sėdėjau paskačiau. Normalus darbinis įvykis. Tas nori kažkas pasakyti, publika rėkia, jisai, nu, nežinau. Sakėte, basket news. Aš kaip paskaitysiu, atstovas. Sakėt, kurį labiausiai, tai aš pasakiau. Galima klausimą, kaip paskaitysiu atstovas, noriu paklausti. Sakėt, nuo pirmos dienos buvo kažkokios naujos taisyklės įvestos, spaudimas didesnis, kokios tos buvo naujos taisyklės? Ne, naujos, aš tik norėjau pasakyti, kad buvo, kaip sakyt, anksčiau buvo laisviau prieiti, būti prie viešbučio galima buvo tenai, nu, nežinau. Dabar buvo įvesta, kad yra tam tikros valandos, tam tikras laikas, bendrai buvo kalbėta ir nutarta, kad tada ir prašau, nu, ne, kaip sakyt, čia tame tik tai. Bet lygiai tas pas, aš nežinau, lygiai tas pas, pavyzdžiui, Dalius gali pasakyti, buvo pernai, už pernai 11 metais, kai vyko lietuvos čempionatas čia. Tai tai reiškia, nebuvo įvestos. Gerai? Viskas liko taip pat, apisime šitoje vietoje, bent jau nu, žiūrint iš mūsų. Aš bent nemačiau prie viešbučio, aš pernai irgi buvau. Pernai vis matydavau, kad prie viešbučio vaikšto vis kažkas, vis kažko, tai ten šiemet to nebuvo. Tai galbūt tada taip. O kaip sakykit dėl trenerio, tai jisai nepateikė prašymą atsistatydintis, nesitraukia kartu su jumis dabar? Aš nežinau, treneris turi savo, kaip sakyt, irgi apsisprendimą, matys jis tą ir pasakys, ar jisai lieka, aš tai sakau, aš linkiu komandai, nes geros ateities ir padėko dar kartą už atliktą darbą. O jisai turi irgi suaugęs vyras. O komitetas? Pačioj organizacijoj kažkokios pareigas turės, liksit, kaip narysit? Ja, tai dar pavadą reikia atleisti. Ne, aš tokiu, bet... Paskiau galvosim, nu tai... Mano šis faktas susiminė yra apie grupės federaciją. Jūs matote grupės federaciją? Nu, čia, žinai, aš sakau, aš nemėgstu tų intrigų ir aš nežinau, yra jos ar nėra. Aš negaliu pasakyti. Nes aš jų, kaip sakyt, aš nedalyvauju tam. Vadovauju. Kaip? Vadovauju. Ne, tai vadovaujant yra vienas. Dalyvaujant yra kitas. Jeigu dalyvauju. Tai konkrečiai Jonas Kazlauskas sakė, kad buvo parašyta poro straipsnių, kuriuos greičiausiai organizavo žmonės dirbantys federacijoje. Jūs irgi taip manot, kad jūs organizavo žmonės dirbantys federacijoje? Aš aišku, nemanau, galbūt taip, nemanau. Ir neturiu kažkokių įrodymų, bet, ką žinau, aš negalvoju, kad ten būtent federacija turėjau sakyti, ar ten kažkas susakė iš viso. Bet vis tiek, žinant, kad žmogus važinėja su rinktinė ir, kaip sakyt, čia yra tam ištengiamas ir per kažką visiems negali, nes. Ir parodyt, kad jis kažką tai ten, kaip sakyt, ko reikia žurnalistam daugiau biškiai iš vidaus parodytų. Ir po to supranti staiga, važinėdamas kartu čia net su komandas, skrisdamas lėktuvė ir taip toliau, po to supranti paėmą ir trenkia tokį. Kur, kai tik atvirkščiai reikia džiaugtis, nes mes iš tokio pragaro, kaip sakyt, galėjom, vat kur tada tikrai reikėtų trenkti, galbūt, kai tu nieko neįvykdai. O čia po to kažką rašo. Paskiau įsigandęs, tik įkišęs mikrofoną, supranti, klausimą uždavė. Tai ką aš galėjau pasakyti?
čia užsakė, neužsakė, aš nežinau. Aš tik taip duodu faktą, kad jie yra federacijos, kaip sakyt, nu, mūsų bendra kursė. Gali būti vieno portalo kažkoks tai parašymas. Tai ko čia vienas, aš kalbu, kad jūs visi per daug viską. Nu, ar jums netrodo viską per daug? Nu, man tai ne, aš tikrai, jau senas kronai. Negalima to patinti turbūt visų. Nes dabar tai gaunas kaip priežastis, dėl ko Straplas yra išneškodos spaudimas. Taip. Bet jūs visus nutildėt, jūs visus nutildėt, laimėjot sidabro medalius, tai kaip tik, o tai kam tada traukti, pasiekit savo. Sėkit, aš nenoriu daugiau dalyvau tuose, nes kitais metais vėl bus, čia kiekvienais metais vis kažkas vyksta. Nepamirškit, kad man dar tai sakė, nesiruot nervai yra, kaip ir būtų sveikata, nu, kodėl tu nesijuokit, nu, aš jau tą patyręs. Tai yra vienas ir tu už komandą, yra kita, kai tu stengias kažką darai ir tau vis tiek lupa ten, supranti. Nu, tai vis tiek yra kažkur, tai kiti nervai dirba, manau. O metai eina, reikia pagalvoti apie sveikatą. O kaip dėl Guogos dalių čia gal? Guoga irgi parašė pasitraukimo tą pareiškimą, kad traukiasi? Ne, kol kas tai yra tik tai jo žodžiai. Kaip sakot? Kol kas tai yra jo žodžiai, tik tai žodinis pareiškimas. Guogos, taip? Bet kuriuo atveju, kad bus konferencija, tai rinkimai, per rinkimus renkami visi valdymo, tai... Čia niekas, federacija stovi tvirtai, niekas čia neįvyko. Manau, kažkokio, kad kas liečia pačią federaciją, kad čia kažkas sugrius ar kas, ne. Bet paprasčiausiai, nu, kažkaip reiktų vis tiek į krepšininkų darbą biškį kažkaip, kaip sakant, atsineš švelniau. Ne taip jau, grubiai. Bet tikrai mes, skaitant tą žiniasvaidą, tos kritikos labai stiprios nebuvo. Galbūt krepšininkai tą patina komentarus, kur skaito internete skaitytojų komentarus. Nes jeigu gerai paskaitiniuose buvo kritiškų komentarų autorių, konkrečių autorių, bet žiūrint visą žiniasvaidą, tai straipsniai buvo labai daug interviu, buvo daug rinktinių aprašymų, kurie nieko bendro neturi su kritika apskritai. Ir mes tris savaitės taip pat buvom čempionatė, sirgom už tą rinktinę, palaikėm krepšininkus, su jais bendravom, rašėm ir tos kritikos išskirtinai didesnės, negu tai kitais metais. Aš žinau, aš suprantu, tu žiūrėk, nu, sakysim, nuo pasirinkimo, su kuo žaisti draugiškas varžybas, ne, jau blogai buvo. Išvažiavimas iš Kauno, ne, svastika. Čia viskas, aš nesakau, kad čia tu ar tu ar tu, aš bendrai ir viskas buvo priešinama ir taip toliau. Daug buvo kalbų, kad 2011 metais, kai Lietuva vyko čempionatas, labai daug spaudimo, visi labai lygiai taip pat filmavo, daug kalbėjo rinktinė, žymiai galima sakyti, blogiau pasirodė, ar ne, kaip ir liko penkti, bet po to čempionato Kemzūra liko vis tiek savo poste, liko federacija visa. Šiandien, ta prasme, kaip ir pasiekimas geresnis, sidabro medaliai, mano manimu, spaudimas buvo toks pat, gal netgi mažesnis negu kai buvo Lietuvoje. Dėl ko šiemet daromi pokyčiai, o po 11 metų nebuvo daromi tie pokyčiai? Todėl, kad aš skaitau, buvo, tada buvo palauktai, buvo pradėtas projektas, jisai turi baigtis, ne? O dabar lygiai taip pat? Kas? Projektas. Aš kas tame projekte? Atsiprašau, aš projekte tame. Ne, bet viskas prasidėjo tik pernai metais. Nu. Pasirašytas su treneriu Kazlausku sutartis, kuri buvo, kalbama apie 4 metus, kaip olimpinis ciklas. Ir turbūt čia yra mažai abejojančių, kad su jūsų išėjimu išeis ir treneris Kazlauskas. Tai treneris papasakos, jeigu jis išeis. O kada jis turėtų tai padaryti? Nežinau, aš manau, kad čia netems, jeigu jis ten kaip prašė, kad jis po šiandien turi kažką tai sužinos ir pasakys, tai jis ir pasakys. Aš manau, jis būtų pasakęs ir vakar, jeigu būtų vakar, kai buvo senų laikų, ta įdomasis, bet kadangi pasikėtė, jis išvažiavo į Kiniją. Tai aš nežinau, niekas čia nenutrūko. Tada buvo, tada iškovojo teisį žaisti, kaip sakyt, nu,
šitą sugalvoja tą prie olimpinį, buvo ta pati komanda, nu tai vis, tas pas treneris, tai viskas ir gerai, ciklas baigėsi, taip suprantu. Dabar kol kas situacija tokia pati, o ką pasakys treneris, tai pasakys. Bet aš tai jau pasakiau. Dar bus kažkas. Užsiminėt, kad ne šiandien priėmė sprendimą anksčiau, kada taip buvo? Tas buvo prieš Prancūzijos varžybas. Prieš finalą turit galvoje, ar prieš, prieš finalą, ar prieš pirmas? Ne, prieš pirmas. Ar matote savo galimą atsipirinę? Aš manau, supranta, čia ne mano yra, supraskit, ne mano dalyvau tokiuose dalykuose. Yra žmonės, kurie sugeba, kurie tame, kai tik jaučiasi, kai žuvis vandenį, tai aš manau, čia nieko aš nepagadinu, o tas žmogus vis tiek atsiras ir